ir ta prasme, ką norėjau pasakyti, kad užpustyti, uždengti tą, nu kaip sakyti, žinai, svorį, uždeda svorį, va, pasakyti, kad, žinai, nu vėl sunku būtų tas galvas pakelt, žinai, nes, nu, per stipriai vėl pradėjo kilti galvos, nu, tai aišku, čia šiaip tai planas buvo, nes, nu, žinai, kaip sakyti, čia kitaip ir nebuvo, žinai, tai, Nu, oi, prapučiam mes vis tiek tą, kas tas mūsų, dulkes visas, jo, tas dulkes prapučiam, iliuzijas, tas programas iš savo lauko, tu iš savo lauko visus namus, erdvę, studiją, klientus prapučiam, aš irgi prasipučiu. Jo, eina, jo, šiaip liga eina kaip programa. Mesk lauk tą programą. Iš ryto ištrauk irgi. Kaip kažkas kariauja, žinai, fiziniam plane vaidina karą, žinai, tai anam plane, eteriniai to erdvėj irgi šiaip eina karo energija tokia, bet biologinio karo. Jo, biologinio karo energija tokia ateina ir gan, sakyčiau, kad gan stipri. Aktyvus dabar jau, Jo. Aktyvus, ne? Na, per sveikatą ir varys biologinis, tai ką reiškia biologinis? Per sveikatą, ne, va, visokius paleis virusus. Bet per sveikatą, bet ir per programas kažkaip, nusipranti, tas toksai... Bet per sveikatos programos, per kurią vietą bus? Bet supranti, jinai labai aštri, kažkaip ateina toksai, kad aštri, nes jinai duos per šoną, nu kaip pasakyti, atrodo, vat, ne iš viršaus, per mentalą labai stipriai, tai vadinasi programos per smegenis eis. Bet eina kažkodėl kaip biologinė programa, supranti, biologinis karas. Gerai, dabar patikrink, ką jie čipus leidžia, žymė kažkaip. Eina toksai, ne kaip čipai, bet atrodo kaip, žinai, kas toksai eteriniai erdvėjai, tai vaizdas eina kaip tarsi įsminga kaip adatėlė, tarkim, kad ir lyja, ne, ir tarkim, pataiko ant tave, jeigu ta tokia mikro adata vadinama, nano dalelė ir kažkokia, ir jinai tą sukelia smegenyse sprogimą. Jinai sukelia tokį kaip sprogimą ir ta informacija eina ten, kur jinai ten, tarsi, va šitai papuola, tarkim, pas tave. Eik tu savo. Net neina, kad tu įkvėpi per orą, man kažkodėl būdavo tas toksai, ne, oro, nu, įkvėpdavo, ne, tą pirmą COVID-agi, arba ten gaudavo per skiepus, arba įkvėpdavo, nešti visi dalykai buvo. Dabar eina per smegenis, kažkodėl kaip eina tokios, bet sakau, tokios atrodo, kad kaip adatėlės, tokios, bet nano, tokios šviesos adatėlės, ir jos minga, ir jos, sakau, bet man kažkodėl eina per smegenis, kaip programa, kuri duoda, per smegenis, taip. Ir jisai ten jau gali tau į koją kaltis, tau gali į plaučius kaltis, gali į širdį kalti, kur nori tau kalti. Kur tavo silpna vieta. Gerai, tai dabar žiūrėk, kuriam lauką, sukuriam lauką, tas adatas išsitraukiam ir aplamai paskleidžiam dar informaciją, kad irgi kiekvienas pasižiūrėtų, patikrintų, ištrauktų, kas ne mano. Na jau vienas programas valais, ateina naujos ir čia nėra galo. Ne, tai čia jie tikrai nesustos, supranti, kol. Nepasieks tikslo. Ar ta nuožmi kova ir vyksta, supranti, tą, kaip, nu, visais įrankiais, visais įmanomais būdais. Nes supranti, kaip sakyti, tie visi žmonės, kurie, tarkim, pereina, nu, ten taip kalbėti buitiškai paprastai, ne, tai jie jau, supranti, jų tu nepaimsi, jau, nu, per tas, kaip sakyti, tu jų nerobotizuosi. Jie net ir tas robotinės programas, jie sąmoningai
jomis Ne programa naudosis. valdys, o... Taip, bet jie Taip, naudosis jie programomis, mokės. Bet, Taip. pavyzdžiui, aš kalbu apie tos žmonės, kuriuos pavyks po tuo šydą, pakišti. Tarkim, tai juos valdys, jie biorobotais pataps, nes jie pasiskiepins, jie tą padarys, jie tą padarys. Tai va čia ta kova vyksta. Čia ne tai, kad, esmė dabar yra apie tai, kad kuo daugiau išlaikyti jų, kad juos būtų galima valdyti. Bet tikrai bus tokių, kurie tikrai bus, kaip sakyti, aukščiau už programas ir kurie naudosis tomis programomis, žinai. Bet jų tikslas yra, kad tokių mažiau būtų. Gerai, mes pasklendam, paskleidžiam tą informaciją per savo lauką, per savo kanalą. Vyksta. Šiaip tai žiūriu dabar, tai irgi tas dar biologinis karas, tarkim, tai irgi per maistą. Tai čia tada vyksta tas per maistą, bet labai stipriai bus akcentas ant šito. Žiūrėt, ką valgai. Tai vadinasi, dažnai žiūrėk, ką valgai, nelabai jau tu čia tuoj galėsi žiūrėti, ką valgai. Bet, ta prasme, akcentas ant to, kad tai, kaip pasakyti, kaip žinai, ir anksčiau matydavom, kaip tas maistas, tas vos ne, kaip sakyti, bus toksai, tarkim, plasmasinis, tas, išgaunamas, pagaminamas, ten kažkoks, tai, akcentas bus dabar dedamas stipriai į šitą pramonę, tarkim, gal taip sakyčiau, galbūt net ateis finansavimai kažkokie, kad tai, supranti, ką noriu pasakyti. Bet jau dabar tas vyksta, nes jau dabar tas vyksta labai po truputį keičia, modifikuoja. Sakau, bus dedama labai stipriai Stiprios. didelės apie tai, kad per biologinį, kaip galima žmogų biologiškai. Taip, aš suprantu, kas. Kad per tai įeiti, tai gali būti, kad kuriamos bus labai stiprios programos, jos manau, kad gal sukurtos yra, bet jos bus stipriai integruojamos, gal pas ūkininkus, gal dar kažkur, aš nežinau per kur, bet tai bus stipriai remiama, valstybės remiama. Kad per tai ateiti, žinai, per mokyklas, per universitetus. Suprantu, jo. Per valgyklas, neįsivaizduoju kaip, bet tas biologiškumas ir per tai. Vadinasi, stiprus prasidės biologinis veiksmas šitas. Vis tiek išlieka tas planas, kad daug kas turi kristi. Taip. Tiesiog yra tikslas. Supranti, kaip, Jolanta, yra tai, kam kuriami yra robotai ir biorobotai. Ta prasme, reikalingi biorobotai, tai jie nekuriami, jie yra, jie, ta prasme, nes jie ir turi, kaip sakau, biorobotas, tai dar jisai turi emocijų, kažkiek, kaip pasakyti, robotai jau, kur kuriamos tos armijos ir jau jos yra, tai, kaip sakyti, tai tam, kad pakeistų žmonės, tai tada, kaip sakyti, tai kam tų žmonių tada? Kam tiek reikia? Taip. O biorobotai, jie, kurie liks, tai emocijomis jie pasimaitins. Tai bus priklausomi nuo to, kas bus įdiegta, kokia programa ten darys. Jie vis tiek ras generatorius. Aš manau, kad jie kuriasi, nežinau, dabar eina tiesiog tokia informacija, kad jie, kaip vis tiek jie energiją gaudavo iš mūsų. Ta prasme, per emocijas, Dabar apskaitai, ta prasme, daug kas čia moka susivaldyti emocijas, mes daug kas jau mokam nebetiduoti tos energijos, jau vis tiek atsiranda, aišku, tai yra mažas procentas žmonių, kur iš tikrųjų nereaguoja, netiduoda energijos, ten taip toliau ir panašiai, bet vis tiek daugėja, tai, kaip pasakyti, jau gaunasi, kad vis mažiau ir mažiau per žmonės galima pasimti tos energijos, Jie tikrai kuriasi savo generatorius. Jie tikrai susikuria, per kur jie gali pasimti energijos, pasimaitinti.
Tuo labiau, kad ten irgi keičiasi tam jų pasauly viskas, ta prasme nėra, kad ten, žinai, išlikę tą akmens amžiaus, žinai, tas jų, kaip sakau, jie lygiai taip pat irgi mutuoja, tie visi interferentai, jie irgi mutuoja, keičiasi ir jie irgi, kaip sakau, jie vis tiek labai dažnai būna žingsnis į priekį. Mhm. Tai va, tai žodžiu, tiek reikalų. Tiek reikalų laukia įdomus vaizdeliai. Jo, ir tai tęsiasi, kaip sakai, aš tai sakyčiau, kad tęsiasi įdomus vaizdeliai. Mm. Tai va, Gerai, prasipurtyk tas visas adatas, tas programas iš mūsų lauko, nuo mūsų klientų išpurtom. Paskleidžiam Tai visi informacijos. sąmoningai irgi žmonės, o tas toksai, jeigu informacija, ne, tai ką aš pats visą laiką įsivaizduoti iš savęs, žinai, tą stiprų, iš savo vidaus, kad eina stiprų, žinai, kad nesibrėžtų rato aplink save, kur dabar matom, kaip irgi ateina žmonių prisibrėžusių tų ratų, kur ten paskui šiaip ten viskas Jo, tipo apsaugas. užsiblokuoja. O daugiau, kad gal kurti iš savęs, iš vidaus tą energiją, kad aš stiprinu save, ne? Kad aš esu iki tiek pakankamai stiprus, mano laukas yra stiprus, kad aš nepriimu, aš atsisakau tų programų, ne, aš atsisakau ten tų adatėlių, tarkim, ne, aš atsisakau to biologinio, kaip sakau, nepriimu biologinio ginklo nutaikyto į mane, nu, tarkim, va šitai pabandyti stiprinti, žinai, nes su tais ratais matom, kad labai daug prisižaidusių yra. Auginti energiją, žodžiu. Taip, iš vidaus, o tą visą laiką įsivaizduot, kad jos didėja, kad aš stiprėju, vat jausti, kaip iš vidaus aš augu, ne, kur tą šviesą viduje auginti. Taip, taip, gerai.